Sveiki, bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. O šiandien jums pasakoju apie naudotą automobilį, kuris turi populiariausią kėbulo SUV tipą ir yra nedidelis, tačiau išties prabangus. Prieš jūsų akis 2011 metais pagamintas Mercedes-Benz GLK 200. Automobilis turi 2,1 litro darbinio tūrio dyzelinį variklį, generuojantį 170 arklio galių, automatinę greičių dėžę ir visus varomus ratus. Šis modelis buvo pristatytas 2008 metais Kinijos automobilių parodoje. Nefaceliftintas modelis buvo gaminamas 4 metus iki 2012, tada buvo atnaujintas su šiek tiek kėbulo pakeitimu ir gamintas dar 3 metų iki 2015. Ir tada jo gamyba baigėsi. Per visą gamybos periodą Mercedes-Benz GLK galėtume atrasti 10 skirtingą galią turinčių variklių. Didžioji dalis jų dizeliniai, net 7 ir 3 benzininiai. Pats silpniausias bus 2 litrų darbinio tūrio dizeliukas su vos 141 arklio gale, o pats galingiausias būtų 3,5 litro darbinio tūrio V6 benzinas su beveik 270 arklio galių, kurių tikrai užtektų 1,8 tonos. Automobilio kėbulas atrodo iš tikrųjų labai santūriai. Čia, na, turbūt vienas iš Mersų dalykų. Iš esmės, turim Mercedes šeimos grotas ir milžinišką ženklą, turim didelius žibintus, bet kadangi automobilis gamintas 2011 metais, čia dar yra ksenonai. Na, o LED dienos žibintai yra paslėpti štai čia apačioje. Žiūrint iš šono, visų pirma, akivaizdžiai matosi į keturkampę dėžę panašus kėbulas, kuris, na, turbūt sunkiai draugauja su aerodinamika. Šiek tiek didesnė prošvaisa, 17 solių ratlankiai, kurie prisideda prie minkšto važiavimo, bet man atrodo prie bendro gero vaizdo norėtųsi šiek tiek didesnių. Turim vieną chromo apdailos juostą, atrodo šiek tiek keistai, ir aišku turim tvirtinimų stogo bagažinės laikiklį. O gale turbūt apskritai mažiausiai įdomių detalių. Atkreipsiu dėmesį galvos į 2. Spoileriukas nedidelis, bet prideda šiek tiek seksualumo ir 2. Pakankamai nemaži ir tikri duslintuvai. Šaunuolis Mercedes. Interjeras atrodo tikrai klasiškai. Na, aišku, nebūtų Mersas. Vyrauja tamsios spalvos štai čia, status kampai, šviesios lubos ir, na, kaip čia pasakyti, ryžos arba šviesiai rudos sėdynės. Ar tos sėdynės gražios? Na, turbūt paliksiu spręsti kiekvienam atskirai. Tiesa, pačios sėdynės iš tikrųjų yra minkštos ir patogios. Aišku, niekas iš šonų manęs neprilaiko, bet čia ne sportinis automobilis, į posūkius mes nelėksim, todėl šita vieta iš tikrųjų nėra labai aktuali. Aktualiausia čia aišku yra komfortas, todėl kaip minėjau, sėdynės minkštos, plus jos valdomos elektra ir turi atmintį. Visas valdymas vyksta štai čia, ant kiekvienų iš šoninių durų. Labai paprasta valdyti, su kiekvienu mygtuku valdosi atskira sėdynės dalis. O geriausia tai, kad, kaip minėjau, jos turi atmintį ir paimsiu labai paprastą pavyzdį. Ir tiesiog, pavyzdžiui, jeigu jūsų ūgis 2 metrai, jūsų žmonos ūgis 1,60 m ir jūs naudojate tą patį automobilį, tai turbūt įlipti į automobilį kartais gali būti pragaras, jeigu sėdynė pristumta štai taip. Bet jūs paspaudžiat vieną mygtuką taip, kaip buvo suprogramuota sėdynė ir ji atvažiuoja į savo buvusią padėtį. Tą patį padaro įvairas, bet prie to mes dar prieisim. O dabar medžiagų kokybė. Minkšta. Švelnu. Dar minkščiau. Wow. Minkšta. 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 Švelnu. Minkšta. Nu, čia jau kieta, bet aišku, čia jau apatinė dalis ir ji nėra labai aktuali, bet dar pabandysiu. Ne, nieks nejuda. Žodžiu, medžiagų kokybė gera, surinkimas geras. Pereikim prie multimedijos. Tai visų pirma, reikia turėti omeny, kad automobiliui 10 metų ir atsižvelgiant į tai, tai multimedijos ekranas labai didelis ir iš tikrųjų veikimo greitis iš tikrųjų labai labai geras ir aišku, jisai nėra lietimų jautrus ir viskas valdoma štai čia esančių ratukų, bet valdymas yra paprastas, viskas veikia greit, galima prisijungti telefoną, klausytis muzikos, naudotis laisvų rankų įrangą ir netgi turim navigaciją, kuris padės mums susigaudyti važiuojant įvairiuose keliuose. Aišku, ją turbūt reikėtų atnaujinti, kad galėtume važinėti Lietuvoje.
Toliau, po multimediją dar turim keletą pagrindinių mygtukų. Kairiai pusėje esantis mygtukai permeta į visus pagrindinius meniu, kad būtų paprasčiau juos įlysti vairuojant. Na, o dešiniai pusėje esantis mygtukai leis jums suvesti tekstą senuoju būdu, kaip turėjome mygtukinius telefonus. Vieną mygtuką spaudžiant po keletą kartų, įsives tam tikrą raidę ir galėsite ieškoti įvairiausių dalykų navigacijoje arba, aišku, jų pagalba perjungimą radio stotis. Po multimediją dar turim ir dviejų zonų klimato kontrolę, elementariai valdoma ir man netgi labai patinka štai šie ratukai, nusistato temperatūrą, nu, o čia viskas, kas susijęs su pūtimu, langų šildymais ir taip toliau. Nu, o tie, kas jau esat vairavę naujesnių metų Mercedesus, turbūt esat pastebėję, kad pavarų perjungimo svirtis yra štai čia. Taip pat būtų ir šiame modelyje, jeigu bandytume faceliftinti, nes jau atfaceliftinus modelį pavarų svirtis buvo perkelta iš čia į čia. Iš tikrųjų, tai yra geras sprendimas, nes šioje vietoje atsiranda daugiau vietos dėtuvėms, padėlių laikikliams ar kitiems dalykams. Vairuotojo rodmenys, žinoma, yra analoginiai, tachometras, spidometras, temperatūra, kuras, o viduryje dar turim apvalų didelį borto kompiuterį, tik dviejų spalvų, bet iš tikrųjų informacijos labai daug ir jis yra valdomas štai čia kairėje pusėje esančiais mygtukais. Dešiniai pusėje esantys mygtukai jau valdys prijungtą prie multimedijos telefoną. Tiesa, kas čia neįprasta, tai valytuvų jungimo svirtelė turėtų būti štai čia, tačiau Mercedesas ją įmontavo kairėje pusėje, kas turbūt reikalaus įpratimo, bet čia yra daugiau vietos, juolab, kad pavarų perjungimo svirtis bus štai čia ateityje, žiūrint pagal šitą modelį. Už vairo dar turim autopiloto rankinėlę, kuri galės nustatyti pastovų greitį. O pats vairas yra pakankamai siauras, bet malonus liesti, apsiūtas soda ir panašu, kad per 10 metų vis dar tikrai nenusitrynės. Na ir dar viena nedidelė, bet labai prabangos suteikianti detalė yra štai čia. Norint persistatyti vairo padėtį, nereiks nieko atlaužti, pastumti, palenkti ir taip toliau, užteks su vienu pirštu pajudinti vieną svirtelę ir galėsit patogiai nusistatyti vairą. Nu, o dabar dėtuvės, kurių turiu pripažinti šiame modelyje, tikrai nėra labai daug. Po vieną turime durysę, bet ta dėtuvė yra pakankamai siaura, tad manau, kad net 0,5 litro buteliukas čia sunkiai tilps. Toliau, turim peleninę štai čia, tačiau kitose modeliuose čia galėtų būti dėtuvė, jeigu pasirinktumėt nerūkančio paketą pirdami naują. Du podelių laikikliai, viena dėtuvė porankyje, na, sakykime, tokia pakankamai solidi. Niekur neturim pasidėti savo akinių ir turim vieną bardakėlį, kuris yra iš dviejų dalių. Apačioj yra šiek tiek mažesnė dalis, o viršui jau didesnė, susitalpinti didesniam daiktui. Ir dar turim viduje 12 voltų jungti. Ir čia mūsų dėtuvės baigėsi. Galiai visuomet sėdžiu už paties savęs, vairuotojo sėdynė nustatyta taip, lyg aš vairuočiau. Tai situacija gale, sakykime, yra vidutinė. Mano galvai tiek vietos, kad turbūt tilptų ir dar viena galva. Tačiau mano kojos jau liečiasi į sėdynę, jos nesirime, bet liečiasi. Ir čia yra padarytas labai įdomus sprendimas. Sėdynių šonai yra lyg išskaptuoti, kad kojoms būtų vietos. Jeigu to išskaptavimo nebūtų, tai situacija būtų labai, labai prasta. Šį kartą sakau, vidutinė. Toliau, turim milžinišką transmisijos tunelį, nes visi varomi ratai, turim dėtuvėlį, iš kurios išslystų bet kas, ką tik čia įdėsit. Turim porankį, kuris man labai patinka ir man atrodo, kad čia yra vienas geriausių sprendimų, kokius būtų galima padaryti su porankiu. Podelių laikiklių nėra, labai patogu sėdėti. Bet jeigu geriam kavą, atsidarom, turim dėtuvę, atsilenkiam porankius, susidedam kavą, užsidarom ir remiamės toliau. Viską padarė, tiesiog užlenkiam ir gražinam. Na, o daugiau čia nieko ypatingo nėra. Turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir galit važiuoti kaip blogas gangsteris. Bagažinės talpa 450 litrų. Ir čia yra visokių įdomiausių dalykų. Man labai patinka štai ši vieta, kad dugnas pasikelia ir yra toks dalykas, su kuriuo galima jį užkabinti, patogiai susidėti keletą daiktų savo kasdien vežiojimu, uždaryti ir to užkabinimo taip ir nebesimato. Toliau, turim vieną dėtuvėlę štai čia nedidelę, kitą dėtuvėlę už tinklelio kitoje pusėje. Turim atsidarančią dėtuvę specialiai skirtą avariniam ženklui, jeigu netyčia sugestumėt. Turim vienas, du, tris kabliukus pirkinių krepšeliam. Turim šešis tvirtinimus sunkiam kroviniui, žodžiu, viskas yra labai tvarkoj. Turim 12 voltų rozetę. Ir galim atsilenkti sėdynės, tada dugnas tampa visiškai lygus ir galima įsidėti didelį sunkų krovinį, jį įstumti. Arba pasnausti, jeigu atsiras poreikis. O apie pagrindines GLK modelio problemas superdėdė sakė štai ką. Pasiekus 100 tūkstančių kilometrų reiktų patikrinti variklio vandens siurblį. Važiuojant su sugedusiu galima tiesiog perkaitinti variklį.
Pasiekus 150 tūkstančių kilometrų reikia tikrinti variklio grandinės nusidėvėjimą. Pasiekus 200 tūkstančių kilometrų rekomenduojama išvalyti DBF filtrą, nes suodžiai gali pažeisti turbiną. O benzininiuose 3 litrų darbinio tūrio varikliuose pasitaiko gedimų su įsiurbimo kolektoriaus sklendėmis. Tai išvažiavę į kelią, pradėkim nuo komforto. Ir jo lygis iš to Mersu yra labai labai geras ir netgi man norėtųsi lyginti su praeitą savaitę parodytą naujesnę E-klase, tai man atrodo, kad netgi dabar važiuojam minkščiau. Aišku, reikia turėti omeny ir tai, kad esam su 17 solių ratlankiais, irgi pašmėgstu vadinti dešriniam padangom, tai tas iš tikrųjų suteikia minkštumą, bet mano poreikiu tai važiavimas gal netgi sakyčiau per minkštas. Kalbant apie valdymą, tai šitas minkštumas ne visai teigiamai atsiliepia valdymo savybėm, nes posūkiuose važiuojant didesniu greičiu toks jausmas, kad automobilis per daug suvirsta ir atsiranda slydimo baimė. O dabar įsijungiu iš eko į sport važiavimo režimą, tai iš tikrųjų nieko ypatingo neatsitinka. Akceleratorius netampa jautresnis, vairas nepradeda sukti sunkiau, važiuoklė nepakietėja. Vienintelis dalykas, kuris atsitinka, tai greičių dėžė laiko aukštesnį bėgį įjungtą ir žeminant, aišku, stabdant, anksčiau pavaros persijungia, taip liktai duodama truputėlį įtampos dėžėmum. Bet iš tikrųjų tai nieko ypatingo ir manau, kad važiuosit su eko režimu, daug neįjunginėsit, nes niekas iš esmės nepasikeičia. Kalbant apie sąnaudas, tai priminsiu, kad važiuojam su 2,1 litro darbinio tūrio dizeliuku. Šiuo metu rodo mums virš 10 litrų vidutinės sąnaudos, bet aišku, mes esam testuose ir automobilis kartais ir pastovi, kartais ir pagazuojam, tai manau, kad užmiestį važiuosit iki 7 litrų, o mieste važiuosit, nu, turbūt su kokiais 8-9 litrais priklausomai nuo jūsų važiavimo stiliaus. Kas liečia trauką, tai 170 arklio galių ir beveik 1,8 tonos, tai traukos užtenka, aplenkti užteks tiek užmiesti jėgos, tiek mieste, tai šitoj vietoj turbūt daug svarstyti nereikia. Matomumas. Tai priekinis langas viskas tvarkoj, vidurdėlis pakabintas pakankamai aukštai, tai matomumui netrukdo. Per galinį langą irgi vaizdas iš tikrųjų yra geras ir matosi labai daug. Vieninteliai dalykai, kur norėčiau dėti minusą, tai yra šoniniai veidrodėliai, nes jie yra mažoki ir matosi ganėtinai prastai ir truputėlį išlenktas vaizdas, kas man nepatinka. Ir kitas dalykas, tai galiniai statramščiai yra labai platus, tai žiūrint, sakykime taip, ir norint išvažiuoti iš parkingo vietos, gali atsirasti nedidelė nematomumo zona. Bet labai didelio minuso tikrai nedėčiau. O kas liečia garso izoliaciją, tai viskas yra labai tvarkoj iki tos akimirkos, kol numinam dugną. Kai numinam, pradeda riaumot variklis, tada tuo laiku, kol spaudžiam, nu, aišku, bus daugiau garsų, bet iš esmės, susidėjus minkšto mišinio padangas, tai nelabai girdėsis nei padangos, nei vėjas už lango, nei, sakykim, na, standartiniai variklio sūkiai važiuojant 100 km per valandą. Tai viskas kaip ir yra tvarkoje. O apie Mersų greičių dėžės jau sakiau su praeita E-klase, tai GLK užtvirtina tik tai tą, ką aš jau pasakiau, tai yra vienas geriausiai veikiančių greičių dėžių pasaulyje ir tai puikiai įrodo šita greičių dėžė, kurie yra jau 11 metų, jinai yra 7 bėgių ir visi bėgiai jungiasi žiauriai švelniai ir atrodo, kad automobiliui vos keli metai ir atvirai pasakius, kai kurie netgi naujų automobilių gamintojai šių metų automobiliuose nepadaro taip gerai veikiančių greičių dėžių, ypatingai kombinuotų su dizeliniais varikliais. Automobilį jau 10 metų, bet jis vis dar kvepia prabanga.
Turbūt kitaip ir negalėtų būti, visgi čia yra Mersas. Tačiau jeigu nesikoncentruojant vien į premium produktą už pinigus, kuriuos išleistumėt šiam SUV-ui, turbūt galėtumėt nusipirkti panašų, tik tai geresnių metų. Bet jeigu norit būtent premium produkto, tai GLK turbūt galėtų būti labai geras kombinuotas sprendimas tiems, kurie važiuoja tiek mieste, tiek užmiestį. O mes jau šiandien atsisveikinam, visiems geros savaitės, o aš einu paglostyti šuniuko.